Заебись. Ебать его в рот. Rusijos karą prieš Ukrainą jis vadino išvalymu. Jis atvirai šlovina Putiną ir Lukašenką. Jis išdidžiai mojuoja Lietuvos trispalvę, kartu skleisdamas už šnipinėjimą nuteisto Algirdo Paleckio bendražygių propagandą. Mes manome, kad rezultatai neblogi, kad šitas vizitas vis tik yra mums į naudą Lietuvos žmonėms, į naudą tiems, kurie galvoja, kad mums reikia draugauti su didelė kaimynė Rusija, su kaimynė Baltarusija. Susipažinkite. Maksimaliečių save vadinantis Marius Gabrilavičius, vienas šeimų maršo organizatorių ir žmogus siejamas su viena įspūdingiausių Kremliaus botų operacijų pastaraisiais mėnesiais įgyvendintų Lietuvos interneto erdvėje. Labai priklauso nuo laikotarpio, tasme, jeigu imsime COVID laikotarpį, tai natūralu, tasme, kad ten yra tiesiog antivakseriškas turinys. Kai prasideda Ukrainos karas, tas siekiama sukurti tokias manipulacijas. Visa tai yra adaptuojama tuometiniam įvykiam. Tasme, tai nėra taip, kad veikiama be konteksto. Kodavimu nuo alkoholizmo besiverčiantis Gabrilavičius, dezinformacijos portalo Minfo savininkas ir kelis darbuotojus turinčios nepelno organizacijos vadovas. Bet mūsų surinkti duomenys rodo, kad nepelno organizacija gali būti netgi labai pelninga.